Kaip visgi vakar baigėsi ta diena, šiaip netai pavyko finišuoti ir atiduoti automobilį mechaniko rankas, ar ne? Jo, vakar mes paragavom tikrą Dakarą, važiavom 11 valandų tą greičių ruožą, finišavom naktį, prasidėjom stoję ilgą laiką, nes iš tikrųjų tai galvojom, kad jau finišas, nes vėl kažkaip po tokios balos gal geros gavom vandens ir varklis užgeso ir nebepavyko užkurti. Tai labai ilgai ieškojom galų, patikrinom visas oro padavimą, elektrą, nes pirmas instinktas buvo, kad vėl kažkaip vanduotas mums čia pakišo koją. Ir tik tai galų gale po to pakeitėm savo, kaip sakyt, paieškos lauką ir pasirodo, kur siurblys vienas, reiškia, pradės streikuoti, kadangi upės vaga važiavo labai akmenuota, tai panašu, kad nuo smūgių jisai sustreikavo. Tai paleidom atsarginį ir vėl viskas užsivedė ir finišavom. Tai tik gaila, kad tikrai daug laiko ten praleidom, ieškodami galų. Tai, nu ką, dabar jau, sakykime, jeigu pradžioje sportavom, tai dabar jau tokia kova už išlikimą darosi, nes labai tikimės, kad tos visokios menkios problemėlės mums nesumaišys ir toliau roposim į priekį, nes jau dabar tokio atkaklumo vis daugiau ir daugiau reikia.